obvious, I wanted to. Nebelyje, aišku, pašalė biškių, bet nieko. Dėl draugai, labas rytas, labas diena, labas vakaras. Šiandien antradienis, judame į Vilnių, į paskaitas, baigėsi visos šventės, vėl prasideda mokslai, vėl barakas ir vėl kažkas paprastesnio. Ne tik tai, kad judėjimas kažkur, tai iš vieną tašką į kitą tašką. Tai va, ir kur čia kažką kas ar kažkas panašaus, jau sustvarkė. Šelmytė irgi va dėmesio nori, žodžiu visi dėmesių, ką tik nori. Reikia dar kompą tik susidėti, pasiimti viską ir įdėti į Vilnių. Na ką, kaip ir viskas, susinečiam visus daiktus, kaimo dabar ramiai važiuoti į Vilnių mokytis. Herutė va liūdė jau, nežino, kad išvažiuojam. Bye bye. Tai va, atvarėm į Vilnių jau, varėnam į Kibiškiuką. Reikia varyt man nuspirkt papildymą, nes internetą tai reikia baraikę, tai va, varome dabar pasidaryti tai. Ram paskaita už 20 minučių, todėl reikia staigiai viską pasidaryti ir judėti į ją. Matematika ir anglų šiandien, dvi matematikas ir anglų, tai bus ką veikti. Per matematikas dažniausiai rašome labai daug, vos ne kaip ir lietuvių pamokas anksčiau mokykloje, tai jie prisiminimai kartu užplūsta. Metas iškart savo daiktus, tai obalių mama indėja, nu, obalių tai nelabai norėjau, bet nu, mama gi. Svarbiausia tik buvo, tai kaip ir vakar kalbėjau ir panašiai, tai va, talietę nuspirkam. Sveikas maistas, wow. Dar žinoma, kieva, kur lietukų indėjo, šiaip vištienas ir dar čia kažkas, tai realiai, man čia pridėjo valgyti trom dienom, nors aš būsiu tik dvi, tai sakiau mamai, kad nedėtų daug valgyti, bet ne, aš tiek pilna viską prikrovė. Aišku, tas labai dėkingas, tavo sakė, kad man tiek viską dedo, aš turiu tiek daug valgyti, bet, nu, nežinau, na, aišku, pabandysime viską vis tiek įveikti suvalgyti. Kaip ir baigti ties tais dalykais, daiktai visi kaip ir sukrauti irgi. Kaima dabar judėti, kaip ir sakiau, matematikos paskaita. Žemėdžiųjų paskaitų matematikų. Buvo ką veik dabar va. Pasidarysim pavalgyti, tada judėsime į anglų. Ai, pasimokinam nevaikiškai. Nugara dar kažko kerta, nežinau dėl ko, bet tavarsme taip skauda ją. Nerandu netinkamą poziciją, kaip sėdėti ant tavarsme. Apatinę dalį va šitą vietą va. Iš vis nesuprantu, kas vyksta, bet nieko, praeit gal. Vai, negerai, negerai padariau. Čia visur. Čia visur dar. Negi nesprantu, kaip aš taip įsitėpiu, ta prasme, atrodo tikrai saugiai valgiu, bet žiūriu, kad visur įsitėpiu padažu ir panašiai. Negerai, duos man berniukas, kas. Na, negat, jeigu mes įsiplaus, nes jei neįsiplaus, tai tada bus tikrai blogai. Kaima dabar įsiplauti indus, taip, tai yra labai nuobodu, bet reikia pasidaryti tai, tada įdėti paskaitą, po paskaitos grįžę, tikriausiai biškiuką pagėminsim. Iš į galvą skaudą, bet jis tiek pasisakiau ją mane. Taigi KitKat for life. Pram, geras dalykas, kad dar turiu KitKat, ta prasme, kartais norisi kažko saldaus. Aš šiandien, aišku, tas saldumas viskas namalį, bet taip galvą skaudą. Tiesiog noriu pas jumis dalintumės, kad viską žinotumės, kaip kas yra, bet aišku, tai mūsų nesustabdys pozityviai vis tiek išlikti šiandien ir ką dabar darysime. Žaisime PUBG su savo buvusiu klasioku Algirdu, kurį esate tikrai matę epizodose. Algi! Beveik, Algi, beveik. Čia, žinai, čia kamera. Davai, Algi. Tu gali, Algi. Ir visai pabandysime pažaisti duo. Dėl per epizodus nežadėm duo mečių, todėl pabandysime kartu pažaisti. Ir tai bus vis kažkas įdomiau. Negu tiesiog Aivaras kalba, kad jiems skauda galvą ar kažkas panašaus. Todėl pradėkime. Na, jau tu prisijungęs? Jo, dadėjau tave. Jo, matau. Gerai, nu ką pradedam? Varysim dabar duo. Kur nu. Po to aš kurda kačiau. Jis kačiai žvaigiai. Nu, tai kačiokas. Tai aišku, sudariau planą. Kur leidžiame? Rožoka. Rožoka, nu davai, rožoka leidžia. Nu, davai, kad... Šokam? Dabar. Šokam. Tau smės svarbiausia, vienas nuo kito toli neatsiskirti, nes bus labai blogai. Jau nusleidėtų? Pagus aš varu tolimesnės namus. Nieko tušio, net mokyklai niekas nenusleido, kas keista. Įdomu, kodėl būtent mokyklai padarė ginklų karalyje? Žinau, tai tiesiog... Mes neturiu žodžių, kodėl
Tai dar yra ligoninė, ten yra rūpinkų. Bet ten labiau, bent jau kiek aš žinau, tai vaistai ten, tarp smet, tokių dalykų labai daug gali rasti. Nu, first aid. Tai yra ir met kitas. Ką aš išaudu? Va. Matau, kažkur stovi. Nušoviu. Eik, negali būti. Kad kažkoks, nežinau, šaudė belia kur. A ką turėjo ir dar belia kaip šaudė. Tarsi aš taip netyčia šitą žaidimą atsisiunčiau, taip pasikabinu, aš ane. Netyčia. Nu, rimtai taip žiūriu, nemokamas, sakau, reikia pabandyti atsiųst, nes aš taip niekada nebuvau žaidęs, žinai, ar bomba, ar kažkas tokio, taip, opa. Bet tu vis tiek puikiai girdėjęs apie jį. Jo, mačiau, kaip PewDiePie žaisdavo, tai šitą užkabiną. Tai žaisdavo? Jo, jisai darydavo streamus. Keptuvę radau, ar kažkaip labai ramu, ne? Tau gal 5 kilerių kokių numestavo nebūna? Turiu aš visų tokių, mogus. Gal ir galvos. O, bet... Man atrodo, kad tu iš galvos. Dar vienas bičiau. Dušovės? Jau. O, čia yra antro levelio šaunas. Tu turi? Aš jo. Tai gerai, aš atinu pasiemu. Taip patinka dviesi žaisti, nes kažkaip bišiai geriau tada būna. Tai va, kai matote, žaidžiam visai neblogai, kol kas sekas viskas kaip ir gerai, du kylai. Ne, nu, kad tiek iš ten slidus. Nes iš čia tavęs nepridėjusiu visiškai. Neturiu jokio vaizdo. Oh, shit. Sakiau? Oi, ta prasme, aš nukritau nuo kalną. Pram, kad neatbėgtų, nes atbėga, mačiau. Čia dabar įtampa. Man vieną kulką tik pataikė iš... O, šitoj pusėj. O, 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 o. Mato. Kas vyksta ten? Vėkit namą. A būtų dėdžių? Jo. Geras. Kur tu? Abiejose languose, vienas iš vienos vis kitas kitos. Dėdžių. PUBG Duo. Ta prasme, tik nefilmavom, antrame ačiū ir laimėjom, first place. 7 kilai MVP. Tai va, gerai. Čia buvo visi gamerio pusė, Aivaro, taip, grįžtam į realybę. Dabar varysime sumontuoti šio epizodo, tada pasimokyti, tai yra pasidaryti anglų kiek spėjau, programavimą biškiuką ir matematiką. Yra ką veikti, po to galbūt nudėti seriją reiks pažiūrėti, nes vakar pamiršau. Ačiū, kad žiūrėjote šios dienos epizodą, jis buvo toks, koks buvo, tikiuosi jums nors šiek tiek jis patiko, nors šiek tiek kažką pavyko pertikti, o taip, jau netrukus, prenumeruokit, dalinkitės savo draugais ir iki. Yeah, gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra. Taks. O, vaikytė, vaikytė, ne? Oras neblogas toks, neblogas. Bet, ką žinau, taip. Normal, normal, dėva draugai. Ir jau netrukus, sutiksim rytoj.